Labadiena, gerbimi Alko televizijos žiūrovai. Tęsime mūsų reportažo ciklą iš Lietuvos knygų mugės. Dabar mūsų svečias yra gyvenimo meno atstovė Jurgita. Kaip matot, gyvenimo menas siejasi su grožiu, taigi ir pati Jurgita pristatys. Kas tai yra gyvenimo menas? Esu tiesiog gyvenimo meno jogos programų mokytoja, taip pat jogos ambasadorė Lietuvoje. Tai vat atstovauju šitą jogos, taip sakyt, sritį, jeigu trumpai. Ar galėtumėt konkrečiau pasakyti, kas tai yra joga ir galbūt pristatyti savo pasaulėžiūrą ir kokiais remsitės rašytinės, nerašytinės šaltiniais? Joga, man atrodo, ta prasme, visi dabar jau ją bando, turi savo įvairius patyrimus ir man joga yra sąmoningumas, man joga yra veiksmo meistriškumas, man joga yra meilė, visi šitie dalykai, ta prasme, tai nėra fizinis aspektas, ką noriu pasakyti. O mes filosofuodami, aš manau, aš remsiuos Advaitos filosofiją ir taip pat mėgstu labai remti Šri Ravi Shankaro filosofiją ir kitų advaitistų. Ta prasme, jie būtent padaro Advaitą tokią labiau prieinamą mūsų dienoms ir labiau praktišką. Tai vat, ir be abejo savo patirtim. O galit konkrečiau, galbūt aiškiau žiūrovams paaiškinti, kas tai yra Advaita? Advaitos filosofija tai yra nedualumo filosofija. Ta prasme, filosofija, kuri remiasi tuo aspektu, kad nėra dviejų. Visa kas yra tiesiog viena. Tai viena kaip dieviška būtybė, ar viena kaip kosmosas, ar absoliutas? Apskritai, kad viskas kyla iš tos sąmonės, vienos sąmonės, kuri yra visakam bendra. Ta prasme, viskas ir egzistuoja šitoje sąmonėje, kad nėra kažkokių tai to asmeniškumo. Jisai yra trumpą laiką, ta prasme, kai, tarkim, jeigu kalbėt ar ne, apie žmonės, apie kažkokias gyvas būtybės, mes apie mirtį ir gimimą, ar ne, čia mūsų ta tema. Tai vat, nuo to momento, kai tu gimsti, iki to momento, kai tu miršti, tu turi kūną ir vat, tada yra tas individualumo aspektas, bet iš ten, kur tu ateini ir ten, kur tu grįžti, tai yra būtent vat, ta visą ką apimanti sąmonė. Ir tokiu būdu tas nemirtingumo ar ne absoliuto aspektas įsijungia, kuris vėlgi yra visose turbūt religijose, visose kultūrose, filosofijose. Tai va tas nemirtingumas ir yra va ta bendra visakam sąmonė, neduali, tenai, kur tu, žodžiu, iš kur tu ateini ir kur tu grįžti. Jurgita, jūs gal mane pataisysit, vis dėlto man kyla klausimas, tai ką mes čia darom šitam gyvenime? Jeigu mes ateinam iš absoliuto, iš sąmonės gyvos, išeinam vėl į absoliutą sąmonę, tai kodėl mes turim ateiti šį pasaulį, kentėti, ar džiaugtis, mylėti, ar žudyti ir panašiai. Tai ta prasme, ką mes čia veikim, kodėl mes čia ateinam? Į tai galima vėlgi žiūrėti visaip kaip. Man patinka žiūrėti į šitą gyvenimą kaip, tarkim, kad tu ateini čia nais pakeisti savo tų įspūdžių, nes kaip, tarkim, grįžtant prie gimimo ir mirties momento, sakoma, kad tas paskutinis tavo įspūdis, ar ne, jisai lemia tavo sekančius ten visus atgimimą, tarkim, tą sekantį. Ir tas tarpas, kai tu turi kūną, bet kaip jūs sakė, ten kenti, visą ką darai, tai yra tas laikas, kai tu gali įgauti daugiau sąmoningumo, ta prasme, ir turėti tą geresnį paskutinį įspūdį. Tai yra, tu išeini kažkokios geresnės sąmonės negu atėjai. Iš tikrųjų, tai vėlgi labai, kaip pasakyti, tas klausimas geras, blogas yra toksai, kaip, reliatyvus, santykinis ten. Bet, ta prasme, tu gali išeiti daugiau suvokęs, daugiau išmokęs. Tai yra sąmoningesnis, šviesesnis. Ir vėlgi, kaip visi mūsų šitie advaitistai, filosofai sako, kad
kad tie paskutiniai klausimai, kurie kyla prieš išeinant, tai yra būtent ką aš išmokau, tai yra ką aš suvokiau, nes tai yra tai, ką tu išsineši. Visa kita palieki. Ta prasme, realiai nieko neįmanoma išsinešti, bet tu išeini su savo tuo protu, kuris kaip palieka kūną ir keliauji tu realiai toliau tik su ta savo dalimi. Tai ką tu išmokai ir kiek tu mylėjai. Tai yra tie du klausimai, kurie yra tavo paskutinė ta akistata. Jurgita, aš kaip tik norėjau užduoti klausimą, bet jūs jau jį dalinai atsakėte, galbūt net pilnai, nes mano klausimas visiems skamba vienas labai paprastas. Mes kažką gyvenime darom, gimstam, augam, gyvenam, atliekam tam tikrą, sakykime, tą pastovę fiziologinę funkciją, tai yra augimo po to senėjimo. Vėlgi turim visokias potyrius gyvenime, bet klausimas buvo apie tai, kad kodėl mes gimstam neklausiant mūsų sutikimo, kaip personos, sakykim, šiuo atveju Jurgitos, Gedimino niekasgi neklausė, ar mes norim gimti, ar norėsim po to numirti. Tai jūs jau dalinai atsakėte šitą klausimą, kad sakydami, kad kažkokia sąmonė mums duoda užduoti ateiti į gyvenimą, patirėti potyrius ir kokius potyrius turi prieš mirtį grįžti su tam tikra informacija. Ar aš teisingai suprantu, ką aš dabar jums, ką jūs pasakėt, ką aš dabar komentuoju? Taip, teisingai, bet žinot, aš dar galiu pasakyti, ačiū Dievui, kad mes čia neturim to pasirinkimo, kada mum gimti ir kada mirt. Tai yra iš tikrųjų tiesiog puiku ir nuostabu. Nes kas atsitiko su žmonėms šiandien ar ne, šiuo metu mes viską mėgstam kontroliuoti, mes viską norim sustatyti, kažkokias labai tam tikras lentynas ir mes netgi kažkokius tai jausmus norim sudėlioti tas lentynas, viską sukontroliuoti, ne tik savo, bet dar ir kitų žmonių. Jausmus, mintis, mes norim, ta prasme, viską valdyti. Ir tas iš tikrųjų valdymas ir kontroliavimas, jisai priveda iki to, kad turim begalinę depresiją, tarkim. Iš tikrųjų, visi kenčia nuo tos depresijos, nes tai netgi gyvenimu negalima pavadinti, to viso kontroliavimo. Tai yra baimės apimtas žmogus, kuris gyvena visas sustingęs. Tai jūs norite pasakyti, kad žmogus gyvendamas čia nori gero kažką, skaito pirmulė, kad jis pats geriausias, protingiausias, po to jis nori gero kitam, jis nori jį kontroliuoti ir tada gaunasi toks fenomenas, kaip žmogus, norėdamas kitą kontroliuoti, jam aišku išorinės aplinkybės, nesutinka su jo sąlygom ir tada vyksta lūžis, nepasitenkinimas ir, kaip jūs minėjote, atsiranda depresija. Gerai, ar teisingai šitą komentarą? Teisingai. Bet dabar klausimėlis kitas. Jeigu mes ateinam turėti čia potyrius, tai kam tada žmonijos istorijai tokie reiškiniai kaip žudymai, ne tik kad žmonių gyvybės atėmimas, bet vaikų žudymai, karai, būtiniai kriminaliniai reiškiniai visokie ir taip toliau, melas, prievarta. Gal jūs galėtumėt pakomentuoti tos reiškinius? Aš suprantu, kad žmogus tai daro iš ego, bet klausimas būtų, kodėl tada tas absoliutas siunčia mus čia ir tuo pačiu mes vienas kitą naikinam? Tiesiog tol, kol žmogus turės protą, ar ne, nes tai yra mūsų ta tokia egzistencijos lygmuo labai esminis. Proto yra tokia prigimtis, jisai kitaip negali funkcionuoti. Ta prasme, mes visada turėsim visas šitas konfliktinės situacijas, nes toks yra protas ir tu nuo to niekur nesidėsi ir kita vertus tai nėra, pažiūrėkim, kad tai nėra vien blogai. Nes, tarkim, tie blogiečiai, ar ne, jie duoda platformą pasireikšti geriems žmonėm, nes iš tikrųjų, jeigu nebūtų ten tų visokių įvairių situacijų, kurgi mes ten save realizuotume. Bet tai vėlgi yra tas, žiūriu į tą gyvenimą kaip į kažkokią platformą, kur tu ateini su tuo savo sąmoningumu didesniu, mažesniu, ar ne, mes visi esam labai ant skirtingų laiptelių ir ten tie, tarkim, visi karai, visos katastrofos, žudimai, visa kita, tai yra tiesiog mažesnio sąmoningumo išraiška. Tam tu čia ir esi, kad jisai kažkaip tai pasikeltų. Ir manau, kad žmogus, kuris savo gyvenimą praleidžia kažkaip tai skatindamas tą gyvenimą, apskritai evoliuciją, palaikydamas tą
judėjimą kažkokia žmogiškumo linkme, jisai praleidžia jį, tarkim, sėkmingai. Vat, tie paskutiniai jo kažkokie mirties, tarkim, momentas, aš manau, jis yra žymiai natūralesnis tokiam žmogui, negu žmogui, kuris ten pragyveno baimėje ir sukaustytas baimės. Tada ir tas mirties momentas, jis yra begalinė baimė. Iš tikrųjų, mirties baimė ir duoda tą gyvenimo baimę. Tada mes tiesiog negyvenam, mes bijom. Tai jūs, tarp kitko, labai įdomiai patvirtinot biblinę tiesą, man atrodo, Kristaus tiesą, kad mirties akimirka yra kur kas svarbesnė ir reikšmingesnė negu gimimo akimirka. Aš tai visiškai tuo praktiškai sutinku, nes iš tikrųjų visas tas gyvenimas tai yra ir ėjimas iki tos akimirkos ir aš pati neseniai susidūriau su savo tėčio išėjimu ir tai buvo tiesiog labai be galo pilnas laikas man. Aš turėjau progą praleisti visą paskutinę savaitę kartu su juo iki paskutinės akimirkos ir man tai buvo be galo didelė dovana iš tėčio pusės ir iš tikrųjų apie tą pasirinkimą kalbant, ką aš suvokiu, kad mes pasirinkom apskritai nematyti mirties. Gyvent taip, tarsi jos nebūtų, mes nepraleidžiam laiko su tais savo artimaisiais, kurie išeina, mes apskritai norėtume to nematyti. Ir va čia yra be galo didelė klaida, tas išėjimo laikas, jis praktiškai nuostabus, galima taip pasakyti. Ir tai, ką tu gali padaryti dėl to išeinančio žmogaus, jeigu turi nors kažkiek žinių apie mirtį, tai yra turbūt geriausia, ką tu apskritai gali padaryti. Nes tų žinių apie mirtį mums be galo stinga. Dabar jau matau, kad žmonės apie gimimą ten, kaip priimta kūdikį ateinantį, ten žodžiu jau kalbama daugiau, bet iš tikrųjų mes turėtume kalbėti apie mirtį. Nes tu tikrai gali padėti tam žmogui ir pirmiausia gali padėti turėdamas savo ramų, stabilų protą. Tai yra tą šviesę, kažkokią savo būseną vidinės. Tu su savo tą būseną tiesiog tau daug ir daryti nereikia. Tau tiesiog reikia būti ir turėti tą kažkokį savo centrą ir ramų protą. Ir aš žinau, kad tu tam žmogui tikrai padedi tuo. Kai tu be abejo, apskritai ta mirtis tai nėra akimirka. Suprantat, tas procesas jisai prasideda tenai gal 2 mėnesiai iki to išėjimo, gal dar daugiau. Ir yra labai aiškus ženklai, požymiai, kad tas procesas jau prasidėjo. Turėdamas žinių, suvokdamas, kad tai jau yra tas išėjimas, tu gali asistuoti. Iš tikrųjų gali padėti tam žmogui ir pats turėti kažkokį tai be galo gilų gyvenimišką patyrimą. Ta prasme, tu praėjęs visą tai, tu žiūri į gyvenimą visai kitaip. Tu tiesiog gyveni kitaip. O aš atsiprašau, o tai lygiai taip pat liečia ir staigias mirtį, sakykime, žmogus ryte atsikėlė, papusryčiavo, sėdo automobilį, vyko aviakatastrofa ir jisai žuvo. Tai irgi juos liečia? Tas pasiruošimas. Aš manau, kad su staigia mirtim yra šiek tiek kitaip. Ta prasme, tu kūną palieki staigiai, bet visas tas procesas, ką praeina protas, ar ne, tarkim, tie 2 mėnesiai iki mirties, aš manau, kad protas to staigiai mirusio žmogaus, jisai visą tą procesą praeina po to, jau palikęs kūną. Bet manau, kad tai yra neišvengiama. Protas jisai turi adaptuotis, ta prasme, susivokti tenai savo tame kitoje būsenoje. Tai protas žmogaus yra personifikuotas. Protas apskritai, ta sąmonė, jinai yra, ta prasme, jinai neturi, kur jinai yra apskritai, ar ne? Neturi nei spalvos, nei kvapo, nei mes jos galim pačiupinėti, o iš tikrųjų jinai ir valdo visą tą gyvenimą. Pavyzdžiui, sėdi, vairuoji mašiną, tai klausimas, kas tą mašiną vairuoja, kūnas ar sąmonė? Tai manau, atsakymas, kad tai yra ta sąmonė, kuri tą kūną vairuoja, ar ne, ir ten tas kūnas kažką tai daro. Aš norėčiau paklausti, kiek mes gyvenimo turim, 1 ar daugiau? Aš esu visiškai tikra, kad mes
kad tai nėra va, tas mūsų gyvenimas, tai kas yra viskas. Mes tikrai esam be galo seni, mes esam, nežinau, ten milijonų metų senumo ir mes čia ateinam, kažkiek laiko pabūnam ir tikrai išeinam ir pagal Advaitą mes netgi tuo pačiu metu gyvenam 5 gyvenimus. Gerai, dar pabaiga paskutinis klausimas. Ne klausimas, galbūt toks palinkėjimas. Ką jūs palinkėtumėt žmogui gyvenant šitam pasaulyje, ką jis turėtų padaryti, kad prieš mirtį jo galbūt būsena būtų, arba tiksliau, kad jo gyvenimas turėtų prasmę, o kaip taisyklė mirties akimirkoje suvokė savo prasmę be prasmybę, nebent taip mums rodosi. Taip, aš tikrai norėčiau, kad kiekvienas išeinantis žmogus nesusidurtų su tuo, kad ir vėl nepavyko. Tai čia būna toks ar ne momentas, kai, atrodo, aš tuoj pradėsiu gyventi. Nuo rytojaus pasibaigs ten tas kažkas ir tada jau užgyvensiu taip, kaip man tikrai norisi. Ir gaunasi toks, kad tas gyvenimas, tu tarsi visą naktį kloji lovą, bet taip ir nepamiegi normaliai. Ir palinkėčiau aš galbūt labai realiai pasidomėtom kažkokiom žiniom apie mirtį, būtent apie mirtį, kad tas gyvenimas taptų kažkokiu tai pilnesniu. Nes žinios apie mirtį jos nuima baimę. Ir tada, kai nėra tos baimės, tu tiesiog gyveni, tada leidi savo gyventi. Ir kas mums duoda tų žinių apie mirtį visų pirma? Iš tikrųjų, gamta mums duoda kiekvieną dieną tą kažkokį mirties akimirkos patyrimą. Tai yra miegas realiai. Kuo tu gilesnį turi tą miegą, tuo tavo diena yra kažkokia geresnė, aštresnė, ten daugiau spalvų, tu turi daugiau energijos. Ta prasme, mirtis tai yra kažkoks gyvenimo aspektas, tai nėra atskiras kažkoks dalykas. Tai kas duoda tą, ar ne, žinių, tai yra stebėti miegą, tiesiog patį miegą, stebėti kvėpavimą. Kvėpavimas irgi jis yra tarsi mirties gimimo ciklas. Tas įkvėpimas, tarpas, akimirka tarp įkvėpimo ir iškvėpimo, tai yra tas, kur mes papuolam, kai mūsų čia nebėra. Ir apskritai meditacija. Dar vienas dalykas, kuris duoda tą gilesnį mirties ir gyvenimo patyrimą, tai yra meditacija. Tai šitie keli dalykai domėtis, apskritai mylėti ir gyventi. Ačiū Jurgita už tokį malonų interviu. Taigi visiems palinkėjimas, savistaba ir stebėkim kiekvieną vakarą eidami miegoti, ką mes jaučiam. Taigi dar kartą ačiū Jurgita už šią nuostabų reportažą. Sudie, su jumis buvo laida Kokia prasmė ir jos vedantysis Gediminas Citukas.